Sveiki mano brangieji, šiandieną turėsime balandžio mėnesio prognozę. Kaip jau matote pagal dekoracijas, tai labai norėčiau pasveikinti visus su artėjančiam šventom Velykom. Linkiu stiprių margučių, meilės visų mūsų širdise ir malonaus laiko praleisto kartu su artimais mylimais žmonėmis. Taip pat norėčiau priminti, kad tiek kovo mėnesį, tiek ir balandžio mėnesį mes vis dar būsime veikiami retrogradinės Veneros ir Merkurijaus. Tai kad nesikartočiau ir neįkvočiau jūsų laiko bereikalingai, tiesiog skatinu pasiklausyti kovo prognozių pradžios. Ten jūs rasite visą informaciją, kokiamis datomis tos planetos bus retrogradinės, ką geriau daryti, o ko geriau nedaryti. Na ir žinoma, kaip visada, labai noriu padėkoti Jums už įsitraukimą. Kanalas auga ir man labai malonu matyti, kad Jums prognozės yra aktualios. Po kovo mėnesio prognozės susilaukiau klausimo, kokias taro kortas naudojau. Tai šį kartą taipogi aprašyme po šio vaizdo įrašu paliksiu pavadinimus visų šiandieną naudotų taro kortų. Galbūt kažkam bus aktualu ir kažkas norėsite įsigyti. Tai berods viską pasakiau, galime keliauti į tarologinę prognozę. Avinai, pagrindinis įvykis avinams balandžio 1 savaitę. Bei vienas patarimas avinams apie jų balandžio mėnesį. Ir viena mėnulio žinutė avinams apie jų balandžio mėnesį. Avinukai, kiekvienai jūsų balandžio savaitėj iškrito bent po vieną taurių vandens stichijos kortų. Tai reiškia, kad ir ką darytumėt tas savaitės, jums bus vis tiek labai svarbu būtent jūsų tas emocinis pasitenkinimas, ar ką jūsų emocijos sako, kokie jūsų jausmai. Ar jūs tuo mėgaujatės, ar jums širdžiai malonu. Apskritai tai panašu, kad turėsite kažkokius tai meilės reikalus, simpatijas. Kam aktualūs yra santykiai, meilės paieškos, tai panašu, kad balandžio mėnesį jūs tiems dalykams skirsite gana daug laiko. Kam neaktualu, tai tiesiog bus būtent jūsų pačių emocinis pasitenkinimas. Tai pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Ir pirmąją savaitę jums iškrenta didysis arkanas įsimylėjėliai. Taip, įsimylėjėliai visada rodo santykius, porą. Ir šalia jų jums iškrenta taurių valetas ir lazdų septynetas. Taurių valetas yra labai maloni korta, reprezentuojanti vandens stichijos mažus vaikus. O vandens stichijos maži vaikai būna labai svajingi. Jie daug svajoja, jie skrajoja padebesiais. Jie orientuojasi į savo jausmus, emocijas, elgiasi būtent vedini savo emocijų, taip. Tai vat gali būti, kad jeigu turite santykius, tai pirmąją savaitę bus kažkoksai tai malonus kartu laiko praleidimas, kuris privers jaustis kaip vandens ženklo vaiku. Jūs galėsite skrajoti padebesiais iš to džiaugsmo ir pasitenkinimo. Taipogi taurių valetas gali rodyti pakvietimą į pirmą pasimatymą. Tas puodelis, kurį matome merginos rankoje. Jisai gali simbolizuoti taip, kad eisite gerti kavos, arbatos, kažkur pasėdėti restorane. Gali būti kažkokia kūrybinė veikla labai įdomi būtent su tuo meilės objektu. Taipogi taurių valetas gali rodyti džiugias naujienas. Kad galbūt kažkokia naujiena susijusi su jūsų antrąja pusė, galbūt kažkas džiaugsmingo nutinka būtent jūsų antrajai pusiai. Taipogi, kaip ir minėjau, valetai reprezentuoja vaikus. Tai galbūt pirmąją savaitę sužinosite naujieną apie nėštumą, kadangi šalia jums dar iškrito lazdų septynetas, o lazdų septynetas dažnai reprezentuoja plėtrą. Tai kokia yra šeimoje plėtra, tai yra būtent vaikų susilaukimas, taip. Tai visos trys kortos kartu kažkam gali reprezentuoti džiugę naujieną apie šeimos pagausėjimą, kažkam gali reprezentuoti kažkokią tais kitokią plėtrą susijusią su jumis, jūsų partneriu, galbūt jūs persikraustote gyventi kartu.
Galbūt jūs persikraustote į didesnį būstą. Galbūt jūs turite kažkokį šeimos verslą ir jūs nusprendžiate tą verslą plėsti, taip? Na, vat viskas, kas susiję su dviemis žmonėmis, su džiugiomis naujienomis, kažkuo, kas malonu širdžiai, smagios, malonios emocijos ir plėtra. Galbūt įsigijote didesnį šeimos automobilį, taip vėlgi gaunasi plėtra. Bet lazdų septynetas turi dar ir kitą reikšmę, tai yra savo įsitikinimų apgynimą. Tai galbūt jūs turite savo antrąją pusę, galbūt kartu turite kažkokių tais tikslų, bet kažkam tais nepatinka jūsų tikslai arba jūsų antroji pusė ir jūs stojate į kovą, jūs bandote apginti savo pasirinkimą, kodėl būtent jūs esate su tuo partneriu ir kodėl jūs nesiruošiate jo mesti. Tai gali būti kažkokios tai situacijos susijusios su emocijom, su jūsų pasirinkimais santykių, kur galbūt ne visiems patinka ir jums reikia atstovėti savo įsitikinimus, savo vertybės. Galbūt tai bus būtent kažkoksai tai vertybinis išsiskirimas būtent tuose santykiuose, kad jūsų antrai pusė atrodo, kad reikia elgtis taip, o jums atrodo visiškai kitaip. Ir jūs bandote įrodyti, kodėl būtent jūsų pasirinkimas yra būtent tas, kurio jūsų dabar pora turėtų laikytis. Būtent kažkoksai tai savo vertybių gynimas gali būti pas jūs pirmąją savaitę. Jeigu santykiai jums yra visiškai neaktuali tema, tai būtent įsimylėjėlių korta gali reprezentuoti du žmonės sąjungininkus, pavyzdžiui, verslo partnerius, o galbūt tai ryšį darbuotojo su darbdaviu, taip, kažkoksai tai ryšys, kad du žmonės, pavyzdžiui, suvedė būtent vienas darbo tikslas, finansinis tikslas ir vėlgi gali būti kažkokia tais maloni žinia, o galbūt jūs tiesiog mėgaujatės savo darbu, bet ateina kažkokia tai minutė, kur jūsų vertybės išsiskiria iš kitų žmonių vertybių, taip, ir jums vėlgi reikia apginti tą savo pasirinkimą, kodėl jūs elgiatės taip, kodėl jūs padarėte taip. Na ir jeigu ne dviejų žmonių sąjunga ar meilėje ar darbe, tai įsimylėliai taipogi gali rodyti pardavėjus, būtent pirkimo pardavimo sandorius ir jūs galite labai džiaugtis savo pirkiniu, tuo, ką pardavėjas jums įsiūlė ir būtent tas jūsų pirkinys gali būti kažkokia tais plėtra jūsų gyvenimo srities, kaip ir sakiau, gali būti, pavyzdžiui, didesnis įsigytas automobilis. Galbūt jūs nusiperkate būstą kitame mieste. Na, o jeigu ne asmeniniai ar darbiniai santykiai, tai įsimylėliai taipogi gali rodyti pirkimo pardavimo sandorius, tai yra būtent pardavėjų korta, kadangi yra valdoma dvynių zodiako ženklo. Bet kadangi mes turime retrogradinę Venerą ir retrogradinį Merkurijų, tai labai siūlau atidėti visus didžiulius pirkinius, nes galite būti nusivylę vėliau, pamatyti kažkokių tais labai didelių problemų būtent nusipirktame automobilyje ar būste. Bet žiūrint į kortas, tai tikrai gali būti, kad kažkas nepaklausys ir kažką tais įsigys susijusio būtent su plėtra. Taip, tai kas gali būti susijęs su plėtra. Galbūt plečiatės ir gyvensite, pavyzdžiui, jūsų tėvai gyvena viename mieste, jūs įsigijate būstą kitame mieste, na ir gaunasi, kad jūsų judėjimo ribos įsiplečia. Galbūt įsigijate didesnį kažkokį tais automobilį, vėlgi reiškia, jūsų ribos plečiasi. Galbūt jūs įsigijate kažkokią tais kelionę, vėlgi pasaulėžiūra plečiasi, suvokimo ribos plečiasi nuvažiavus į kelionę. Na, o jeigu turite antrąją pusę, tai galbūt tai gali būti tokia situacija, kad pavyzdžiui vienas iš jūsų elgiasi santykiuose labai atvirai, su pilnai atvira širdimi žengia į santykius, o kitas žmogus turi kažkokias tai ribas, kur neprisileidžia būtent savo antrosios pusės, na ir gaunasi, kad labai sunku kurti tą ryšį, kai vienas žmogus yra pilnai atviras, o kitas neprisileidžia. Tai gali būti ir tokia situacija, tai jeigu pajausite, tai padiskutuokite būtent su savo partneriu, partnerė, kad
turėtų būti 100% pasitikėjimas ir abu turėtų keliauti į santykius su pilnai atvira širdimi. Kitaip sukurti stiprų fundamentą kartu gali būti sudėtinga. Lazdų septynetas taipogi gali rodyti, kad jums reikės atsistoti ir kažką tais paprezentuoti prieš didelę žmonių auditoriją. Galbūt prieš savo kolegas darbe, pavyzdžiui, turite užduotį iš vadovo padaryti kažkokią tais prezentaciją ir pirmąją savaitę jūs paprezentuojate tą savo statistiką ir sulaukite labai daug komplimentų ir pagiriamųjų žodžių, ar iš kolegų, ar iš savo vadovo, ir gaunasi tas stiprus ryšys dėl jūsų puikių darbinių rezultatų būtent su savo bosu ar darbdaviu. Gaunate komplimentus ir taipogi gaunasi, kad jūs stovite prieš kitus ir rodote būtent savo žinias, savo vertybės ir kaip veikia jūsų protas. Tai dabar trumpai apibendrinant jūsų pirmąją savaitę, raktiniai žodžiai, į ką reikia orientuotis. Kažkokia tai džiugi žinia, pasimatymas, susitikimas, svajinga nuotaika, fantazijos, gali būti kūrybinė veikla labai maloni. Įsimylėliai, dviejų žmonių sąjunga, nesvarbu kokia gyvenimo sritis, arba pirkimo, pardavimo kažkokios tai sutartys, kažkoksai tai bendravimas su pardavėjais, bei šitą kortą gali rodyti pasirinkimą vieną iš dviejų variantų, ko jums reikia pasirinkti. Tai galbūt pirmąją savaitę pas jūs ir bus tas sprendimas, ką jums pasirinkti, ar keliauti į tą situaciją su pilnai atvira širdimi, ar vis dėlto reikia šiek tiek save apsaugoti ir nepamesti proto, sakykime, ir turėti tam tikras asmeninės ribas, taip. Ir paskutinioji korta, lazdų septynetas, gali rodyti plėtrą, gali rodyti savo vertybių kažkokį tais apgynimą, bei gali rodyti, sakykime, stovėjimą ant scenos ir kažkokį tais pristatymą prieš didesnę grupę žmonių. Tai kadangi šios trys kortos turi gana platų spektrą įvairiausių galimų scenarijų, tai jas kartu visas supliusavus gaunasi dar didesnė galybė tų įvairiausių situacijų. Tai pagrindinės jums jau pasakiau ir tie, kurie jau esate susiplanavę savo balandžio mėnesį, tai jau plius minus greičiausiai galite suprasti, kokia iš tų situacijų čia bus. Dabar antrąją savaitę pas jūs kartojasi labai panašus scenarijus, jums iškrenta taurių tūzas. Taurių tūzas vėlgi kažkokia tai naujiena, situacija, kuri priverčia jūsų taurę užsipildyti iki pačio viršaus. Mes čia matome, kad vanduo net per kraštus trykšta, mes matome rankos sudėjusios širdelę, vėlgi kažkas susijęs su jausmais, emocijom arba kūrybinėmis veiklomis. Tai vėlgi panaši nuotaika kaip iš taurių valeto, bet taipogi jums iškrenta lazdų devynetas. Mes čia turėjome lazdų septynetą, o čia mes turime lazdų devynetą. Lazdų devynetas rodo ribas, asmeninės ribas, kai norisi turėti savas ribas ir norisi jas labai aiškiai parodyti kitiems žmonėms, kad neperženkite šitos ribos, nekomentuokite šitų mano gyvenimo situacijų, neaiškinkite man, kaip reikia daryti. Arba vėlgi gali būti keliavimas į kitą šalį ir peržengimas esamos savo valstybės teritorijos ribos, taip. Bet vėlgi gaunasi ta pati situacija, kad mes turim kažkokią tai svajingą nuotaiką ir šalia kurios vėlgi iškrenta kažkokios tai ribos. Čia mes turėjome tą patį, kažkokią tai svajingą nuotaiką ir vėlgi kažkokias tai savo vertybių apgynimą, taip savo kažkokių tai įsitikinimų atstovėjimą. Tai toks jausmas, kad vis dar ta pati situacija pas jūs vyks tiek pirmąją, tiek antrąją savaitę. Taipogi jums iškrenta kardų tūzas, jums 2 netgi tūzai iškrenta. Kardų tūzas rodo viską, kas susiję su intelektu, su apskaičiavimu, su logišku mąstymu, racionalumu, dokumentais. Visos 3 kortos kartu gali rodyti pavyzdžiui, dokumentų ruošimą maloniai kelioniai į kitą valstybę. Taip, ruošiami dokumentai, vizos ir jūs jau spirgate iš to džiaugsmo, kad jūs kažkur išvažiuosite. Abi šios kortos gali atnešti žinią, bet taipogi šitas kardas
deda paskutinį tašką arba atkerta kažką iš jūsų gyvenimo. Tai vat, jeigu kažkas tai jūs labai sunervuos, labai įsiutins, kažkas labai lys į jūsų asmeninės ribas antrąją savaitę, tai pilnai gali būti tokia situacija, kad jūs norėsite su tuo žmogumi absoliučiai nutraukti visus ryšius. Ir kokia bus tematika būtent to lindimo į jūsų asmeninės ribas, tai gali būti kažkas susiję būtent su jūsų meilės reikalais, šeimos kūrimu. Galbūt, pavyzdžiui, jums tai dar neaktualu, o kažkas jau pasakoja, kad jau tavo laikrodis tiksi, jau tu turi greičiau ieškotis kažkotais. Arba gali būti, kad jūs sužinosite, kad kažkas kažką jums sakė už nugaros ir dėl to pas jūs atsiras tokia, agresyvi reakcija, kad reikia galbūt tą žmogų patraukti nuo savęs, galbūt užblokuoti kažkur. Bet taipogi būtent lazdų devynetas rodo pervargimą, kad jau norisi mesti užduotį, kurią šiuo metu darote. Pavyzdžiui, ar turite kažkokį tai projektą universitete, ar turite kažkokią labai neįdomią užduotį darbe, ar turite savo versle kažkokius tai dokumentus, popierizmus, kurie yra labai neįdomus, bet juos reikia iki galo paruošti. Tai vat lazdų devynetas visada sako, nemeskite kelio dėl takelio. Kad ir kaip būtų sunku, neįdomu, galbūt jūs esate pervargę, bet pabaikite tą užduotį iki galo ir jūs būsite labai patenkinti rezultatu. O kokiu būdu palengvinti tą visą rutiną, visą tą procesą neįdomių, tai jums gali padėti būtent kažkoksai tai kūrybinis elementas, kad jūs į tą užduotį pažiūrite labai kūrybingai, sugalvojate kažką tais įdomaus, kad į tą užduotį būtų įtraukti ir jūsų jausmai, emocijos. Ir prie to paties tuomet kardų tūzas jums gali sakyti, kad išskaidykite tą užduotį į mažesnės kažkokias tai užduotėlės, papunkčiui, žingsnis po žingsnio, ir tokiu būdu jūs apgausite savo smegenis ir nepamatysite, kaip greitai ir lengvai jūs pabaigsite daryti tą užduotį, kurią būtina padaryti. Tai jeigu turite kažkokią tai sunkią užduotį antrąją savaitę, tai į pagalbą pasitelkite savo kūrybingumą, svajingumą ir būtent tą logišką, aišku minčių, tikslų išdėstymą, ir labai greitai galėsite užbaigti tą užduotį ir būsite labai patenkinti rezultatu. Trečiąją savaitę jau nebeturėsite tokių aršių kortų, taip, ir pirmą ir antrą jūsų kortos neršios, bet vis tiek yra tokia savo vertybių atstovėjimo kažkokia tais energetika, galbūt reikia padaryti dalykus, kurie jums labai nepatinka ir jūs darote juos per jau tokias didžiulės kančias, taip, nors yra kažkas toks jausmas, kas jūs motyvuoja, kas jūs įkvepia, kad reikia tai padaryti, galbūt net jūs patys susirasite kažkokių tais hobių, kūrybinių veiklų, kurios šiek tiek padės jums, sakykime, nors minutei nukreipti mintis ir tada vėl sugrįžti ir daryti savo darbus, taip, bet trečiąją savaitę jūs jau nebeturite nei vienos tokios kovingos kortos, kuri rodytų, kad galbūt jums reikės brėžti savo ribas, galbūt jums nepatiks kažkieno komentarai, daugiau tokių kortų pas jūs nebelieka. Ir pas jūs atkeliauja lazdų trejetas, o lazdų trejetas yra kažkoksai tai pirmasis žingsnis iš jūsų pusės žengtas. Trejetas jau rodo, kad jūs žinote, jūs pasirinkote kažkokį tais kelią, bet jūs nesėdite ir nelaukite, kol kažkas jums išties ranką, jūs žengiate tą pirmąjį žingsnį. Tai motyvacija trečią savaitę eis iš jūsų pusės. Ir kad ir kokia tai gyvenimo sritis bebūtų, bet jūs būsite labai patenkinti rezultatu, kadangi jums iškrenta taurių devynetas. Taurių devynetas rodo rezultatą tą, kurio pasiekėte jūs patys. Devynetai dažniausiai rodo pačių asmeninius kažkokius tai pasiekimus, kur niekas jums nepadėjo, jūs patys įdėjote pastangų ir gavote rezultatą. Ir taurių devynetas rodo didžiulį pasitenkinimą savimi, moteris yra pilnai atsipalaidavusi, moteris labai pasitiki savimi, bet ta nuotaika, kur norisi
pasakyti savo pačiam, kad na tu šaunuolis, tu šaunuolė, na kaip tu išdrįsai, kaip tu žengiai tą žingsnį, kiek tu daug pasiekei. Ir pilnai gali būti, kad vat būtent tą, ką antrąją savaitę jums buvo labai sunku daryti, galiausiai jūs trečiąją savaitę pilnai pabaigsite ir jūs būsite labai savimi patenkinti, savimi didžiuositės. Ir prie to paties jums dar iškrenta didysis arkanas vežimas. Vežimas yra didžiulio užsidegimo korta, didžiulės disciplinos korta. Jūs turite tą tiesų kelią ir einate savo tikslo link ir vat kaip visada sakau, vadžios yra šio žmogaus rankose. Reiškia vėlgi tiek pagal šią kortą, tiek pagal šią kortą. Trečiąją savaitę iniciatyva turi eiti iš jūsų pusės, jūs turite kontroliuoti situaciją ir būsite labai patenkinti būtent savo paties gautų rezultatų. Tai taipogi gali būti ir kelionė, kadangi tiek lazdų trejetas gali rodyti kelionę, tiek vežimo korta judėjimą kažkur tais į naują vietovę. Na ir ta taurių korta per viduriuką vėlgi rodo emocinį pasitenkinimą. Devynetas jau yra rezultato gavimas, tai vat toks jausmas, kad galbūt ko siekėte pirmąją savaitę, antrąją savaitę, trečiąją savaitę jūs pagaliau pasiekėte ir esate labai patenkinti savo rezultatu. Galbūt jūs tiesiog didžiuosite savimi, kad išdrįsote žengti tą žingsnį. Galbūt jūs džiaugsitės pavyzdžiui kelionę tą, kurią suplanavote. Kad ir kas be nutiktų, trečiąją savaitę jūs būsite labai patenkinti būtent savo pačių įdėtomis pastangomis. Tuomet ketvirtąją savaitę pas jūs atkeliauja kažkoksai tai rūkas, kadangi jums iškrenta taurių septynetas, tai yra iliuzijų korta, kai galbūt jūs turėsite didelį kiekį pasirinkimų ir mums visada atrodo šiaip, kad mes turime didžiulį kiekį pasirinkimų, kai mes nematome situacijos pilnai aiškiai arba neturime tikslių aiškių savo vertybių gyvenimo. Nes jeigu mes turime savo aiškias tikslės vertybės, mes suprantame, kad iš tų 7 pasirinkimų tikrai mums tinkantis yra gal 1 ar 2. O jeigu mums atrodo, kad mes turime begalės pasirinkimų, tai reiškia, arba mes patys savęs gerai nepažįstame, arba mums kol kas dar nėra aiški situacija, bet kiekvieno iš to pasirinkimo. Taip, va ta kiekviena puodynė gali reprezentuoti ar tai skirtingas šalis, skirtingus miestus, skirtingus darbo pasirinkimus, skirtingų bankų paskolų pasiūlymus. Kažkokias tai skirtingas investicijas, taip, na vat kažkas neaišku arba turėsite didelį kiekį pasirinkimų. Prie to paties jums iškrenta didysis arkanas mėnulis. Mėnulis reprezentuoja naktį. Naktį mes nieko aiškiai nematome, nes šiaip sau yra sakoma, kad rytas už vakarą protingesnis. Tai jums jau iškrenta 2 kortos, kurios rodo, kad kažko jūs paskutinėje savaitę aiškiai nematysite. Tai labai svarbu paskutinėje savaitę nedaryti per greitai kažkokių tais išvadų. Net jeigu jums kažkas pasakys, kad pavyzdžiui kažkoksai tai kolega ar jūsų draugas sakė apie jūs tą ir aną, nepasitikėkite, jūs nežinote pilnos situacijos, kas ir kaip buvo. Tai labai svarbu paskutinėje savaitę neskubėti teisti, neskubėti kibti į atlapus, neskubėti aiškinti situacijos, neskubėti daryti pasirinkimą taip, kad ir tai būtų kažkoksai tai būsto pirkimas, ėjimas į naują darbą, verslo idėjos. Neskubėkite atlikti pasirinkimo. Reikia šiek tiek, kad laiko praeitų ir tuomet išryškės visi pliusai, minusai kiekvieno iš tų būtent 7 variantų. Na ir prie to paties jums dar kartą iškrenta kardų tūzas, kurį turėjote ir čia. Kardų tūzas vėlgi, kaip ir sakiau, reprezentuoja komunikaciją. Tai yra dokumentai, skambučiai, elektroniniai laiškai, kažkokie tais pokalbiai, gyvi, nuotoliu. Kažkokios tai žinios atėjusios iki jūsų, kažkokia tais informacija jūs pasiekė. Tai galbūt gausite žinią ir jums atrodys, tai man jau viskas aišku, kaip čia buvo, bet iš tiesų visos informacijos jūs nežinosite. Tai neskubėkite teisti ir prie to paties būtent tas kardų tūzas
yra visiškai priešinga energetika šiom dviem kortom. Kardų tūzas, kaip ir minėjau, rodo tą logiškumą, minties aiškumą. Tai jeigu norite išsirinkti patį geriausią variantą iš šitų 7, jeigu norite, kad jums nebūtų kažkokios miglos ant akių, tai būtinai pasistengkite į tą situaciją pasižiūrėti iš šono, pajungus būtent racionalų mąstymą, pabandžius surasti visus faktus, ne kažkokį sugedusi telefoną, kas ką pasakė, bet ieškokite faktų, analizuokite kiekvieną pasirinkimą pliusų, minusų tematiką, taip. Jeigu aš pasirinku šitą kelią, kokie pliusai, kokie minusai. Jeigu pasirinku šitą, ką aš gaunu, ką aš prarandu, taip. Tai kad ta migla išsisklaidytų nuo jūsų akių, paskutinę savaitę labai svarbu yra remtis ne emocijomis, bet būtent logiškumu, racionalumu, gilia fakto analize ir turėti aiškų planą. Bet geriau apskritai siūlyčiau paskutinėje savaitę nepriimti jokių sprendimų, neskubėti, tiesiog palaukti galbūt gegužės pradžios, ten jau mūsų nebeveiks nei retrogradinė Venera, nei retrogradinis Merkurijus ir tuomet jums gali pagaliau susidėlioti visas tas paveikslas, visa ta puzlė, kurios iki to laiko galėjote nematyti. Na, o jūsų mėnesio patarimui jums iškrito kardų 5. Ir ką mes čia matome, vėlgi kažkokį pyktį, tai paukšteliai nesutarė. Tai būtent kardų 5 ir yra tokia ginčų korta, nuomonių įsiskyrimo korta, vėlgi būtent tie savo nuomonės vertybių atstovėjimai pirmąją savaitę, antrąją savaitę, čia kažkoksai aiškios situacijos nematymas, taip gali jūs privesti būtent prie tokių pykčių, nesutarimų, konfliktų, ypatingai mus veikia užtemimas, mus veikia pilnatis ir dar Merkurijus, kuris atsakingas už komunikaciją, yra retrogradinis, tai reiškia komunikuoti visiškai žmonėm nesiseks. Reikės palaukti gegužės, kad visa tai aprimtų. Tai labai svarbu būtent balandžio mėnesį išlaikyti šaltas emocijas, šaltą protą, pamastyti, ar tikrai jums verta aiškintis, bandyti įrodyti kažkam savo tiesą, nes greičiausiai jūsų pasakyti žodžiai bus išversti visiškai į kitą pusę. Ir niekas nėra kaltas, tiesiog visus veikia tos planetos būtent taip ir mes labai greitai įsižeidžiam, nes mes kiekvienas suprantam tuos pačius žodžius būtent iš visiškai kitokios perspektyvos. Tai labai svarbu pamastyti, ar verta su tai žmonėmis konfliktuoti balandžio mėnesį. Gali būti net ne konfliktas, bet pavyzdžiui, kad savo aplinkoje turėsite tokių žmonių, kurie galbūt, sakykime, turi kitokias vertybės nei jūs ir jūs jaučiate pastoviai tą tokią įtampą, galbūt norite nuo jų atsiriboti, taip. Tai būtent tiek šita korta jums rodo tokį ribų brėžimą ir atsiribojimą, tiek lazdų 9 rodo. Tai aš manau, kad geriausias variantas jums ir būtų nekibti į atlapus, bet atsiriboti iki kol bent jau neateis gegužės mėnuo ir tada gegužės mėnesį jau ta energetika aprims ir jūs galėsite ramiau reaguoti į kitų žmonių komentarus, taip jau tokio jautrumo ir tokio komunikacijos disbalanso nebebus. Na ir jūsų mėnulio žinutė, įtampa, tai, kuo tu sieki būti, atsipalaidavimas, tai, kuo esi dabar. Tai kaip sako, jeigu gyvenate praeitimi ar ateitimi, tai reiškia, jūs negyvenate. Nes gyvena tik tie, kurie yra šiame momente, čia ir dabar. Mes neturime praeities, mes nežinome, kas bus ateityje, mes turime tik dabartį. Tai labai linkiu balandžio mėnesį gyventi dabartyje, nejausti kažkokio didžiulio spaudimo dėl ateities, būtent tas spaudimas gali jūs ir priversti pajausti tuos konfliktus, tą įtampą su kitais žmonėmis. Tai geriau atsipalaiduokite, geriau gyvenkite šią dieną ir pabandykite pasijausti kuo laimingesni, būtent tas svajingumas, kurį mes turime pagal taurių valetą, taurių tūzą,
džiaugsmas, laimė taurių devyneto. Na, vat, susifokusuokite į tokius jausmus ir pabandykite pabūti dabartyje. Plius retrogradinis Merkurijus, Venera, ne tas momentas, kai jūs galite blaiviai matyti situaciją ir žinoti, kur toliau žengti. Taip, palaukite gegužės ir jūs galite pamatyti, kaip problema, kuri atrodė labai didelė, savaime įsispręs, nes galbūt, pavyzdžiui, tie variantai, kuriuos jūs turėjote, natūraliai, pavyzdžiui, netgi keletas atkris ir pamatysite, kad jums liko tik tai 3 realūs variantai, iš kurių reikia išsirinkti. Bet kaip ir minėjau, kad ir kas be nutiktų, pas jūs kiekvieną savaitę yra ta jausminga korta, kuri rodo, kad jums balandžio mėnesį bus labai svarbios jūsų emocijos, jausmai ir kad ir ką bedarytumėt, jūs gali lydėti ar tai malonios emocijos, ar tai svajinga nuotaika, ar tai kažkokie tais kūrybingi hobiai, kurie jums padės pozityviau praeiti būtent balandžio mėnesį. Tai avinukai, linkiu didžiausios sėkmės balandžio mėnesį, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozes su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na, o jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos bendruomenės dalimi. Na, mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.